Marius Laurinavičius, kumščiais galim, kaip karantino metu negalim rankų spausti. Ir mes turim laidą, kurią Bačiulis ir Romanauskas formate, bet šitą laidą, šitą epizodą mes pavadinkim, išklausykime antrąją pusę. Marius turi labai daug ką pasakyti. Aš nežinau, kiek jis piktas yra, pažiūrėsim. Klausom, Mariau. Audrius Bačiulis prisakė labai daug dalykų praėjusiam epizode. Tu matei tą epizodą. Aš mačiau, nes tu man jį atsiuntė. Taip, taip. Tai aš jį atidžiai pasižiūrėjau ir kadangi tu mane čia pakvietė, aš mielai atėjau. Nes mes su jiems draugai esam. Taip, aš, kaip sakant, pas tave, aš visada, mes mielai pasišnekam, visada, jokių problemų. Į Bačiulio laidą tikrai neįčiau, tą turiu pripažinti, nes su Bačiuliu aš nediskutuoju. Mhm. Bet buvo laikai, kai jūs kalbėdavote, ne? Tai aš dabar galiu su juo kalbėti, bet diskutuoti su juo yra tiesiog neįmanoma, nes nu, jisai žmogus yra, aš tai jį lyginu su Kremliaus propagandos ruporais, tai yra Kiseliovų ir Solovjovų. Ir stipriai. Okay. Stipriai, bet aš tikrai nebijau to pasakyti ir viešai, nes vėlgi taip man atrodo ir aš šiandien pabandysiu paaiškinti, kodėl man taip atrodo, nes tai, ką jisai praeitą laidą čia bandė aiškinti, aš visiškai neliesiu jokių asmeniškumų. Jis ten gali ir toliau, kiek nori asmeniškai aiškinti. Aš tik tai pabandysiu faktais parodyti, ką jisai šnekėjo apie tai, ką jisai neva supranta ir ką jisai demaskavo. Iš to vietų mes turim pasakyti tiems, kas dar nežino konteksto, nors daugumą žino, tai ta laida, apie kurią, į kurią referina dabar Marius, yra praeitas Bačiulis Ramanauskas epizodas, praėjusio pirmadienį. Tai galite visada įpažiūrėti, ten yra Marius skirta apie 20 minučių. Ten ne man skirta, ten jis karts nuo karto vis tą mano pavardę ištraukdavo, vis paminėdavo, ten kažką pasakydavo, bet jeigu tai būtų apie mane, aš iš vis nei būčiau, nei sėdėčiau. Nu, ten jisai mano galva labai taip advokatavo labai tokiai nelabai gerai Rusijos kompanijai, kuri vadinasi Volga Dniepr. Ir dabar aš pabandysiu tiesiog parodyti, kaip jisai tą darė, būtent Kiseliovo ir Solovjovo stiliumi. Tai yra arba atviras melas, arba visiškos manipuliacijos. Ir tam aš pasitelksiu labai paprastą dalyką. Tai yra, aš paimu jo citatą, specialiai tikrai teko padirbti kokį, net nežinau, gal pusę dienos, gal net ir daugiau, kad būtų tikslios citatos, tai kur yra citatos, jos yra tikslios. Tai štai, tai pirma citata, Hoptransa užfraktavo lėktuvus vieną iš Kinijos iki Vokietijos, o kitą iš Vokietijos iki Kauno. Ir tie lėktuvai priklausė per eilę tarpininkų rusiškai įmonei Volga Dniepr. Čia yra pats mažiausias dalykas, apie ką čia reikėtų šnekėti, bet nuo čia ir prasideda.